Rytas, Paulius Jonučius, 13 numeris, startiniame penkete. Taip pat, šiame pozicijoje savo karjeros metu žaisdavo ir penktoje, tarkime, tame 2010 pasaulio čempionate. Na, šiandien kažkokių varžovų lyderiams atrodo specialius pastų nėra, vien prieš Deriką lauginasi į žaidėjai. 14. Pradeda Vytautas Šarakauskas kartu su Džerami Frankui Larkiu, taip pat ir Džimi Beronas ir Martynas ankstesniuose sezonuose. Vilmantas Dulys ir Gudžiūnai, kuri yra antroji. Labrauskas gražiai užtapyta Neptūno gynybą. Išteliu koja dabar Vytautas Šarakauskas Derikui Lau ir tai kažkas suprato jie. Ir dabar prie baudų metimų linijos Derikas Lau. Ir paskutinės 5 sekundės iki šio kelnio pabaigos. Na, tiesiog fantastiška klaidinančių visų arsenalų turi Derikas Lau. Sugrįžęs į rikiuotę, Gytis Dimša persikėlė į Panevėžio lietkabelį, o po to išvyko į Utenos Juventus. Daugiau Gudžiūnai. Dalyje taigi spurtas 0-7 baigtas. Ir pelnė 4 taškus. Derikas Lau tarp dviejų varžovų puikus perdavimas ir tikrai neblogą ranką turi ir taškus meta 39% taikumo. 37. Perdavimas atgal iš toli 3 kartus iš 5. Ir paskutinioje ataka Derikas Lau metimas yra taiklus. Taškų zonas. 10 sekundžių lieka, perdavimas į baudos aikštelę, žaisti pozicinį krepšinį. Neptūnas galbūt bando rungtyniauti greičiau, čia dėjimas iš viršaus. Derikas Lau, 6 sekundės iki metų skirto laiko pabaigos, 2 taškai su pražanga. Iki tol, čia Darnas buvo pataikęs visas baudas. Martynas Mažyka netrukus grįžo, čia dėjimas iš viršaus, Derikas Lau atlieka dar vieną rezultatyvų perdavimą. Andrejus Agabonovas, Derikas Lau, šokdina Tadą Klimavičių, Lau perdavimas ir trečiasis dėjimas iš viršaus. Gražina kamuolį žaidimo Derikui Lau. Nedaug trūko, kad būtų pažeistos 5 sekundės. Čia štai toks metimas ir kokį pataiko Derikas Lau. Čia jau kažkas iš fantastikos srities. Like and share.